Praėjusią savaitę JAV think tanko Brookings Institution organizuoto virtualaus seminaro metu Latvijos gynybos ministras Artis Pabriks pareiškė, kad jo šalis pasirengusi investuoti savo lėšas tam, kad JAV kariai būtų dislokuoti jos teritorijoje. Tuo pat metu siekdamas neįžeisti, Vokietijos ministras teigia, kad jie nekonkuruoja su Berlynu dėl JAV pajėgų. Bet kadangi Amerikos kariai bet kuriuo atveju išvedami iš Vokietijos, gerai būtų, kad dalis šių pajėgų atsidurtų ir Latvijoje. Šiuo metu Latvijoje dislokuotas 1500 karių NATO priešakinių pajėgų batalionas. Tokie patys batalionai dislokuoti Lenkijoje, Lietuvoje ir Estijoje. Batalionui vadovauja ir daugiausia karių 500 dislokavo Kanada. Jame taip pat tarnauja Ispanijos, Lenkijos, Italijos, Slovakijos ir kitų NATO valstybių kariai. Primename, kad JAV paskelbė perkelsianti dalį savo iš 9500 Vokietijos iškeliamų karių į Lenkiją. Visų pirma, kalba eina apie rotacinių pagrindų dislokuojamą šarvuotąją brigadą. Lietuva neseniai išlydėjo JAV šarvuotąjį batalioną, apie 500 karių ir sunkioji technika, kuris 6 mėnesius buvo dislokuotas ir treniravosi pabradęs poligone. Tikimasi, kad ateityje vėl pavyks pritraukti JAV pajėgas rotaciniai ar pastoviai dislokacijai. Tokia Amerikos karių dislokacija esmingai stiprina atgrasimą prieš numanomą Rusijos karinę agresiją. Lietuvai taip pat būtų labai naudinga, jei JAV kariai nuolatiniai misijai atsirastų Lenkijoje ir Latvijoje.